išsilavinusi ir kompetentinga, ori ir saugi, atsakinga ir atvira Lietuvos visuomenė. Dirbanti ir uždirbanti Lietuva. Todėl, kad šitie grūzai tik tai užsiema visokiam korupcijom, visko užsiema, o koks pienas, kiek kainuoja pienas. Aš tiesiog noriu informuoti visuomenį ir ginti ją bei mūsų valstybę nuo korumpuotų šalies vadovų. Tuos pavi Borskio. Šiandien opozicijos lyderis sukėlė skandalą prilygstantį atominės bombos sprogimui. Jūsų turima informacija apie korupcijos skandalą, vyriausybė. Lietuva bus laisva. Opa! Atsiprašau, kaip jūs vertinate šiandieninį opozicinės partijos lyderį žingsnį? Neturiu nuomonės. Laukiu Eurovizijos. Juozai! Kur dizaineris? Juozai! O tu žiūrėkit dabar. Su manim nebuvo derinta niekas, kad jisai daužys savo galvą tos arbūzus. Mes įsipareigojame neapmokestinamą pajamų dydį prilyginti minimaliai algai. Mes valdžia! Pabėgo. Jok, tvoj, man tai kur tas organas? Šiandien vakare. Mes valdžia! Pašau nachui! Taip, taip, viskas labai labai gerai. Labai gerai, šitoj šaly nebūna.